Naktį buvau ne Vilniuje. Pirmą kartą po sausio 13-osios daviau savo 3 dienas atostogų. Pabūti su šeima. Priešas davė tik 1 dieną. Dalį nakties. Buvome grįžę Liepos 29 dieną vakare po nepaprastai svarbios dienos ir pergalės Maskvoje. Pergalės ir mūsų, ir tuometinės Rusijos, kuri taip pat siekė demokratijos ir teisingesnio pasaulio. Buvom pasirašę istorinę Lietuvos Rusijos tarp valstybinių santykių sutartį, kurią Rusija pasmerkė Sovietų Sąjungos įvykdytą Lietuvos aneksiją ir pripažino Lietuvą nepriklausomą vėl nuo kovo 11-osios dienos. Tai reiškia, kad visi veiksmai smurto, teroro, blokadų, visi tie veiksmai yra prieš Lietuvos nepriklausomą valstybę. Tai yra karas, Sovietų Sąjungos karas, prieš Lietuvą. Kremlius keršija. Galbūt ir dėl tos sutarties. Nes štai nepraėjus nei 2 parom smogė čia, Medininkuose. Nebuvo naujiena smurtavimas, teroras, patyčios, nuolatinis siekis parodyti, kad jūs bejėgiai, su jumis niekas nesiskaitys, kapituliuokit. Mes nekapituliavom. Bet tada jie žengė toliau ir pradėjo žudyti. Tą naktį gavę žinę, kol buvo rengiamas automobilis skubiam grįžimui į Vilnių, aš parašiau pareiškimą, vertinimą. Sovietų Sąjunga kariauja prieš Lietuvą ir žudo žmones. Ar tai išgirsta? Ar tai įvertinta? Ar žudikai tada ir toliau yra traktuojami kaip Sovietų Sąjungos siunčiami, ginkluojami, pinigais apmokami ir instruktuojami teroristai? Aš nežinau, ar ir šioje byloje kaltinimai yra keliami už terorizmą. Ne tik tai, kaip daugybę metų buvo keistai, paviršutiniškai sakoma, už 2 ir daugiau žmonių nužudimą. Yra toksai straipsnis, baudžiame. 2 ir daugiau nužudimą. Kažkas atėjo. 2 ir daugiau žmonių. Pagal tai straipsnis. O užpuolimas, agresija ir teroras nebuvo vardinami. Ir įsisiautėjo pasaulyje teroras. Teroristiniai karai. Lietuva buvo nepajėgi net savo vietoje, gindama savo pareigūnus, pasakyti visko teisingais vardais. Juolab, kai kuo toliau, to labiau teroristinis pasaulinis karas įsiliepsnoja. Ir kas baisiausia, kad jį kariauja
galia, kuri terorizuoja visą pasaulį. Mes iškėlėme klausimą Lietuvos vardu, kad būtų surengtas Niurnbergo atitikmens pasaulinis tribunolas komunizmo nusikaltimams. Ir pirmiausiai tai komunistiniai ir teroristiniai valstybei, su kuria susidūrėme ir turėjome kovoti. Nesusivokė demokratinis pasaulis, kad laikas tai daryti. Ir todėl, iš dalies todėl, tie dalykai tęsiasi. Ir Medininkų byla tęsiasi. Ir pati Lietuva, kuri mėgino vesti tą bylą, neatrodė visai nepriklausoma. Seimo pirmininkas ką tik pasakė, turime siekti visos visiškos nepriklausomos. Tai dabar turime siekti. Dar mes neparašėm laiško net Michailui Gorbačiovui. Tam pačiam, kuris po Medininkų žudynių pažadėjo ir ne bet kam, o Amerikos prezidentui Bušui, ne bet kur, o Maskvoje, pažadėjo, aš ištirsiu tai, kas įvyko Medininkuose, kaip jis sakė, Lietuvos ir Baltarusijos pasienyje. Neva, čia Baltarusija kažkodėta. Na, to melavimo tai specialistai niekada kitaip ir nekalba. Ir tas pažadas tai toks pats melas. Bet kas žina, ar mūsų įstaigos institucijos paklausė prezidento kanceliarijos, anuometinio prezidento, bet yra kokie nors archyvai. Tai kur tas Gorbačiovo pažadas, kad aš pats prižiūrėsiu tyrimą, tai gal yra kokių nors pėdsakų. Ar viskas tik juokais, tik patyčiams? Matyt, taip kaip ir vyksta ir iki šiol didysis teroristas tyčiojasi iš pasaulio. Lietuva turi būti maksimaliai susitelkusi, ryštinga ir reikli. Pirmiausiai savo institucijoms ir savo pareigūnams, taip pat ir pasaulyje. Tada bus vykdoma mūsų pareiga taip pat tiems, kurie atidavė savo gyvybės už mūsų laisvę. Tai yra laisvė veikti ir laisvė veikti drąsiai. O jeigu mes esam nedrąsus, tai tebesame nelaisvi. Štai kur mūsų problema. Čia yra proga apie tai pagalvoti.